vyšnios valky, raudonos, kad pravirkt gali. Rasa ten laša nuo lely, lyg dalgio ašmenys gaili. Ir pjauna širdį tarsi dobila, lyg gyvonies, lyg pašaknų. O vakarais kažko taip tolima, kažko nėra, kažko nėra, lyg artimų. Tokia tyla gyvybės melta. Lygumų lygumos, retai kur miškeliu, kalvele, ar nedideliu ežereliu papuoštos. Toli, lygi horizonto, nusidriekia dirbami laukai. Tai Sūduvos kraštas arba Suvalkija. Žmonės čia darbštūs, tvarkingi, taupūs. Jiems dažnai pridedamas šikštuolio epitetas. Tačiau kaip dosniai jie sutinka svečius ir kaip mėgsta linksmintis po darbų. Jie uždaro būdo, tačiau išdidus, save gerbiantys. Žemė čia traši, joje gerai tarpsta javai, pašarinės ir techninės kultūros. Neveltui Sūduvos kraštas vadinamas Lietuvos aruodu. Apie 1930-uosius metus, apibūdinant Marijampolę, pažymima, kad miestas plečiasi Kvietiškio dvaro išporceliuotoje žemėje. Pats miestas atrodo gana gražiai ir tvarkosi pavyzdingai. Daug yra mūro namų, visur tiesūs šaligatviai ir gatvės. Puikus miesto sodas, gatvėse daug medelių. Vien 1930 metais Marijampolėje pastatytas 61 gyvenamasis ir 25 kitos paskirties statiniai. Iki 1931 metų cukrus į Lietuvą buvo įvežamas iš užsienio. 20-ojo dešimtmečio pabaigoje vis plačiau imta kalbėti apie cukrinių runkelių auginimą ir cukraus fabriko statybą. Įvairiuose Lietuvos regionuose buvo pasėti cukriniai runkeliai iš sėklos įvežtos iš užsienio. Geriausiai cukriniai runkeliai užderėjo Sūduvos krašte. Perdirbus juos Rygoje ir Vokietijoje, buvo gautas geriausias produktas. Todėl pirmąjį Lietuvoje cukraus fabriką akcinė bendrovė Lietuvos cukrus nutarė statyti Marijampolėje. Akcinė bendrovė Lietuvos cukrus nusprendė jo statybą pradėti ankstyvą 1931 pavasarį Marijampolėje, Liepynų kaimo laukuose, buvusio Kvietiškio dvaro žemėje. Tam, kad fabriko statyba baigti tų pačių metų rudenį, buvo sutelkta daugiau kaip pustrečio tūkstančio darbininkų. Įrenginius montuoti, paleisti ir eksploatuoti buvo pakviesta Čekijos firma Škoda ir jos techniniai darbuotojai, kurie vėliau keletą metų išlaikė fabriko techninio vadovavimo monopolį. 1931 metų spalio 15 dieną Marijampolės cukraus fabrikas buvo iškilmingai pašventintas. Iškilmėse dalyvavo iškiliausi tuo metu valdžius ir visuomenės atstovai, ministrai. Jau kitą dieną fabrikas pradėjo darbą. Iš pelno, gauto pirmaisiais Marijampolės cukraus fabriko darbo metais, buvo pastatytas ir Panevėžio cukraus fabrikas. Iki 1940 metų fabrikas pastoviai didino cukrinių runkelių supirkimą ir cukraus gamybą. Jeigu 1931 metais fabrike dirbo apie 400 žmonių, tai 1940 metais čia dirbo jau apie 900 darbininkų. Vien 1935 metais fabrikas maždaug iš 3000 ūkininkų supirko apie 90 tūkstančių tonų cukrinių runkelių ir pagamino per 150 tūkstančių maišų cukraus. 1940 metų birželio 15 dieną Lietuvą okupuoja Sovietų Sąjunga. Fabrikui iškyla daug sunkumų ir kliūčių. Tais metais fabrikas pradeda darbą pavėlavęs net 2 mėnesius, gruodžio 16 dieną. 1944 metų Liepos pabaigoje, atsitraukdama vokiečių kariuomenė susprogino fabrikų gamybinį korpusą. Nuo 1947 metų atstačius fabriką, jis buvo nekartą rekonstruojamas, montuojami nauji įrengimai, didinami fabriko pajėgumai. Tuo pačiu vyko tarybiniai žaidimai, socialistiniais lenktyniavimas, įsipareigojimai, apdovanojimai įvairiais sovietiniais atributais. Fabrikas buvo žinomas visoje tuometinėje Tarybų Sąjungoje. 1981 metais buvo paminėtas Marijampolės cukraus fabriko 50-metis, pagerbti darbo veteranai, ilgamečiai darbuotojai, vadovai. Tačiau paskutiniaisiais tarybų valdžios metais dėmesys Marijampolės cukraus fabrikui nublanko. Daugiausiai lėšų buvo skiriama Aukštaitijos cukraus fabrikų modernizavimui.
Ir vis dėlto daugiausiai permainų ir sukrėtimų fabrikas patyrė per paskutiniuosius 11 nepriklausomybės metų. M. rugsėjo 18 dieną valstybės turto fondas Danų kompanijai Danisko Šiuge be konkurso parduoda beveik 25 nuošimčius akcinės bendrovės Marijampolės cukrus akcijų. Ir nors prieš šias privatizavimo sąlygas protestavo daugiau kaip pusė bendrovės akcininkų, vyriausybė suteikė Danijos kompanijai monopolininko teises. Matyt, konservatorių vyriausybė sugundė tai, kad sutartyje Danai pažadėjo investuoti į fabriką net 2,5 tūkstančio Jungtinių Amerikos valstijų dolerių. Cukrinių runkelių augintojams šis dokumentas buvo komentuojamas kaip labai naudingas ir pelningas. Parduodama akcijas ir prarasdama teisę daryti įtaką fabrikui, konservatorių vyriausybė nepagalvojo apie žmonės, tiek auginančius runkelius, tiek dirbančius fabrike. Kompanijai Danisko Šiuge, tapus fabriko šeimininkais ir vadovaujant jų paskirtiems žmonėms, vos per pusmetį fabrikas privedamas prie bankroto. Danisko Šiuge inicijuoja jai lojalios fabriko valdybos išrinkimą, kuri nusprendžia fabriką uždaryti. M. birželio 21 dieną akciniai bendrovei Marijampolės cukrus paskelbiamas bankrotas. Dėsninga dėsningų veiksmų pabaiga, o gal nerašytos sutarties išdava. M. liepos 9 dieną pasipiktinę tokiu sprendimu ir norėdami atkreipti prezidento ir vyriausybės dėmesį į fabriko problemas, akcinės bendrovės Marijampolės cukrus darbuotojai ir ūkininkai kelyje Kaunas Suvalkai pradeda ilgalaikį piketą. Blokuojamas kelias. Savaitę trukęs piketas baigėsi. Vyriausybei pažadėjus palikti 20,3 tūkstančių tonų baltojo cukros kvotą ir netrukdyti fabriko sanavimui. Leidus sanuoti fabriką, norą pareiškė individuali Kučinsko įmonė Arvi, gaminanti kompleksinės trašas ir prekiaujanti trašomis. Rugsėjo 2 dieną kreditorių susirinkimas pritarė individualios įmonės Arvi parengtam sanavimo projektui. Rugsėjo 9 dieną Kauno apygardos teismas jį patvirtino. Sanavimo projekte individuali įmonė Arvi įsipareigojo per 7 metus padengti akcinės bendrovės Marijampolės cukrus įsiskolinimus, atnaujinti įrengimus, investuojant į gamybinės bazės atnaujinimą 12 milijonų litų. Šį teismo sprendimą Danisko Šiuge apskundė apeliaciniam teismui. Teismas šį skundą atmetė. Iškart spalio 6 dieną fabrikas pradėjo gamybą. Individuali įmonė Arvi, pradėjusi sanavimo programą, rado fabriką beviltiškai apleistą, buvo išvežtas visas cukrus, norėta išardyti ir išvežti į rengimus, kitus supjaustyti kaip metalo laužą. Individuali įmonė Arvi įrodė, kad akcinė bendrovė Marijampolės cukrus gali sėkmingai dirbti, jei sanavimo projektas kruopščiai parengtas. Supirkta daugiau kaip 144 tūkstančiai tonų cukrinių runkelių, iš kurių pagaminta per 20 tūkstančių tonų cukraus. 2000 m. kovo 13 dieną akcinės bendrovės Marijampolės cukrus darbuotojai ir Suvalkijos cukrinių runkelių augintojai pradeda neterminuotą protesto akciją. Kadangi kvota sumažinta iki 20,3 tūkstančių tonų, Vilkaviškio Šakių rajonų ūkininkai priversti vežti cukrinius runkelius į Panevėžį. Tai piktina ūkininkus, nes jie patiria didelius nuostolius. Visiškai neatsižvelgdama į tai, kad akcinės bendrovės Marijampolės cukrus 1999 m. gamybos rodikliai geresni už Danų valdomų fabrikų ir geriausi per paskutiniuosius 10 metų, konservatorių vyriausybė akivaizdžiai palaiko Danisko Šiuge, norėdama uždaryti fabriką. Žemdirbių raminti atvyksta Žemės ūkio ministerijos atstovas spaudai Jonas Rekešius, kuris į žemdirbių reikalavimus atstatyti turėtą 22 tūkstančių tonų kvotą pademonstravo Žemės ūkio ministerijos nekompetenciją ir nesiskaitimą su žemdirbiais. Jam buvo pasiūlyta grįžti į Vilnių.
Kovo 15 dieną protesto akcija tęsiama. Ūkininkai atvyksta su žemės ūkio technika. Nors Seimo kaimo reikalų komitetas pritarė teisėtiems ūkininkų reikalavimams, vyriausybė nereaguoja, o ūkininkai gauna pranešimus, kad jiems mažinamos kvotos. Vyriausybės nenoras kalbėtis papiktina ūkininkus ir jie su žemės ūkio technika nutarė važiuoti į Vilnių. Kovo 17 dieną su Valkijos ūkininku žemės ūkio technikos kolona, sustojusi apie 7 km nuo Ąžuolų būdos, blokuoja kelią Kaunas Marijampolė. Ūkininkai užkūrė laužus ir nutarė nesitraukti tol, kol iš žemės ūkio ministerijos bus atvežtas raštas, tenkinantis jų reikalavimus. Kodėl taip neaukės laisvės dienos? Kodėl žemyn taip retas lietuvėlį? Kodėl taip greit sočiai prišėrė vilką ir sakalą nutildė, o ozulą tiesos mėgėja šampano taurėje prigirdė? O Vagnorius ir jau padėjėjai taip greitai įsižeidžia. Kodėl profesorių politikos galiūną nieks sustabdyti negali, kuris į klampų klaikų melo liūną gramzdina visą šalį? Ir nors spauda eskaluoja temą, neva aukštaitijos ūkininkai nepritarė suvalkiečių veiksmams, iš Pavenčių atvyksta Kuršėnų darbininkų sąjungos delegacija, palaikanti suvalkiečius. Akciją palaikom, manau, kad visi fabrikai turbūt dirbti, nes Čekijoje po 2000 pjauna ir visi fabrikai dirba. Kovo 18 dieną protesto akcijos dalyvius aplankė Seimo nariai Algis Žvaliauskas ir Algirdas Butkevičius. Man visiškai yra nesuprantama ir man atrodo eiliniam paprastam žmogui yra nesuprantama, kad reikalaujama iš cukrinių runkelių augintojų Marijampolės regiono cukrinius runkelius vežti į Kėdainius arba į Panevėžį, kada cukraus fabrikas yra Marijampolėje. Tai žinokit, eiliniam paprastam žmogui, kada užduodė tokį klausimą, jisai atsako, kad tik turi būti Marijampolė pristatomi tie cukriniai runkeliai. Neugi mes esam tokie turtingi, kad galėtumėm pinigus mėtyti transporto išlaidom. Nors žemės ūkio rūmų prezidiumas 24 balsais iš 29 patvirtino suvalkijos ūkininkų reikalavimus, žemės ūkio ministras Edvardas Makelis atsisako juos patenkinti. Kovo 19 dieną beveik visi ūkininkai dalyvavo rinkimuose grupėmis išvykdami iš piketo vietos. Po pietų į blokados vietą atvyksta Prienų rajono ūkininkai su žemės ūkio technika. Kovo 22 dieną žemės ūkio rūmuose įvyko protesto akcijos iniciatyvinės grupės susitikimas su Danisko Šiugė atstovais, tačiau derybos buvo be rezultatų. Pagaliau kovo 23 dieną, apie 21 valandą jau sutemus, į blokados vietą atvyksta žemės ūkio ministras Edvardas Makelis. Galiausiai ministrui buvo išaiškinta, kad vienintelis suvalkijos ūkininkų reikalavimas – vežti užaugintus cukrinius runkelius ten, kur jiems yra arčiau. Taip, žemdirbiai išsakė savo visas problemas, pagrindinė problema arba tas noras, kuriuo yra. Tai yra vienu žodžiu, kad vis tik tai lieka prie savo nuomonės, kad runkelius jie nori vežti ten, kur pasirinks. Šiuo atveju, prieš atvažiuodamas, aš kalbėjau su Lietuvos prezidentu Valdu Adamkum. Jo noras buvo, kad būtų dar kartą su jais peršnekėta, išklausyta jų mintis ir rytoj dieną ieškoti sprendimų, kad kelias nėra pati geriausia vieta šitų klausimų sprendimų. Nors žemės ūkio ministras po pokalbio su protesto akcijos dalyviais pasakė, kad juos supranta, kitą dieną iš vyriausybės nesulaukta jokios reakcijos. Tai iššaukia spontanišką protesto akcijos plitimą. Kovo 28 dieną ūkininkai lengvaisiais automobiliais atvyksta į Marijampolę ir blokuoja Vytauto gatvę prie apskrities pastato. Aš nemanyčiau, kad čia reikėtų apie pasipiktinimą kalbėti. Aš manyčiau, kad apie reikalavimus reikėtų kalbėti apie laisvą runkelių pristatymą ar savo produkcijos išauginimą pristatyti ten, kur jums patogiau. Dėkui. Vėlų tos pačios dienos vakarą į Marijampolės apskritį atvyksta žemės ūkio viceministras Vytautas Grušauskas. Ūkininkai sunkiai valdo emocijas. Prie laužo ministras, aš viską supratau, man dabar daėjau. Tai daėjau, kol mes pasitraukim ir kai durnai pakeliai laukim. Dabar vėl, ko mes norim? Dar kartą norim laisvai pasirinkti fabriką, kur vežti runkelius.
Kovo 29 dieną nesulaukė vyriausybės reakcijos, ūkininkai blokavo kelią Prienai Marijampolė prie Igniškėlių gyvenvietės. Mes norėtume šitą akciją ir visus Lietuvos žmonės, kad jie pabustų jau, nes aš skaitau, kad yra reikalavimas visų vienodas, kad laiku būtų atsiskaityta ir priimta produkcija, ir normalios kainos, ir už kurą, už viską. Čia reikia suburti visus Lietuvos žmonės, kad visus klausimus vienu kartu įspręsti. Kovo 30 dieną apie 10 valandą atvykę į Kalvariją nedidelėmis grupelėmis, aplinkeliais ūkininkai blokuoja kelią į Kalvarijos muitinę, susidaro transporto eilės. Netrukus pradeda sklandyti gandas, kad rengiama operacija Vėtra. Įtampa auga, tačiau apie 12 valandą iš Vilniaus paskambina derybininkai ir praneša, kad gautas žemės ūkio ministro parašas, reikalavimai pagaliau patenkinti. Po 14 minučių blokada Kalvarijoje ir Ąžuolų būdoje buvo nutraukta. Žemės ūkio ministro įsakyme buvo parašyta, kad žemdirbiai galės sudarinėti sutartis su pasirinktais cukraus fabrikais atitinkamuose cukrinių runkelių auginimų zonose. Daugiau kaip po 2 savaičių vyriausybė nusileido kelius blokavusiems ūkininkams ir akcinės bendrovės Marijampolės cukrus darbuotojams. Protesto akcija baigėsi. Tačiau ar ilgam? Tūkstantaisiais metais iškovota 22 tūkstančių tonų baltojo cukraus kvota per maža, toliau vykdyti fabriko sanavimą. Sanavimo projekte numatyta 26 ir 90 tūkstančių tonų kvota. Minimali iš fabrikų parduodamo cukraus kaina žlugdo akcinę bendrovę Marijampolės cukrus. Danai, užimantis Lietuvos cukraus rinkoje, 80 nuošinčių dempinguoja parduodami cukrų maža kaina. Rolando Pakso vyriausybė ir žemės ūkio ministras Kęstutis Kristinaitis palaiko danus ekonomiškai žlugdančius fabriką. Marijampoliečiai išplatino rezoliuciją, reikalaudami peržiūrėti cukraus režimo projektą. Atsakymo laukiama iki kovo 1 dienos. Vasario 29 dieną į Kalvariją renkasi ūkininkai. Kovo 1 dieną, nesulaukę vyriausybės atsakymo, ūkininkai blokuoja kelią. Policijos pareigūnai įkalbinėja neblokuoti kelią, aiškina pasekmes. Akcijos dalyvių veiksmai fiksuojami vaizdajuostėse. Tądien išgirdome naują lozungą – kiekvienam policininkui po videokamerą. Kovo 15 dieną Marijampolės aukštesniojo žemės ūkio mokykloje įvyksta Marijampolės zonos cukrinio runkelio augintojų ir akcinės bendrovės Marijampolės cukrus darbuotojų susirinkimas. Iki kovo 31 dienos turi būti sudarytos cukrinių runkelių pardavimo pirkimo sutartys. Tačiau nežinoma, kokio dydžio kvota paskirta akciniai bendrovei Marijampolės cukrus. Tuo pačiu ir cukrinių runkelių auginimo kvota. Susirinkusieji pareiškė nepasitikėjimą žemės ūkio ministrui Kęstučiui Kristinaičiui. Kovo 26 dieną protesto akcija prasideda Virbalyje ir Kalvarijoje. Į Kalvariją atvyksta Marijampolės apskrities viršininkas Jonas Čeponis, Marijampolės savivaldybės meras Vidmantas Brazys bei Žemės ūkio rūmų prezidentas Jonas Ramonas. Apskrities viršininkas, Marijampolės savivaldybės meras ir Žemės ūkio rūmų prezidentas pareiškė palaiką teisėtus žemdirbių ir akcinės bendrovės Marijampolės cukrus darbuotojų reikalavimus. Po mitingo žemdirbiai bei cukraus fabriko darbuotojai patraukė link Via Baltica ir paralyžuoja eismą. Vidaus reikalų ministro įsakymu į Kalvariją sutelkiamos Alytaus, Kauno, Marijampolės ir Kalvarijos komisariatų pajėgos. We'll be right back.
Kovo 27 dieną žemdirbiai tęsė blokadą, šį kartą prie Raudeniškių sankryžos. Kovo 28 dieną kelias blokuojamas prie Salaperaugio sankryžos. Iš čia žemdirbiai nesitrauks. Atvyksta vis didesni policijos būriai, kurie glaudžių žiedų pradeda supti protestuojančius žemdirbius ir akcinės bendrovės Marijampolės cukrus darbuotojus. Policija apsiginklavusi skydais ir guminėmis lazdomis. Dvi grėsmingos voros staiga įsiveržė į žmonių minę. Beginkliai žmonės nušluojami nuo kelio. Iš Suvalkijos žemdirbių kreipimosi į visus Lietuvos žmonės. Mes, Suvalkijos žemdirbiai, nuoširdžiai ir uoliai sausio 13-ąją gynę parlamentą, pirmieji sulaukėme smūgių guminėmis lazdomis, įsakius tiems, kuriuos gynėme. Tai pats baisiausias faktas įvykęs per šios nepriklausomybės metus. Mes kreipiamės į jūs, tikėdamiesi supratimo, palaikymo ir pritarimo. Šiandien mušamus, rytoj guminėmis lazdomis tvatins jūs. Paradoksas. Valstybės politika pirmiau atėmė iš Lietuvos žemdirbių pinigus, o dabar valstybės vyrai dar įsako apiplėštuosius sumušti. Ir paskui pajutau į veidą du kartus į šitą pusę, du kartus sudavė, aš įsidėmėjau labai puikiai tą žmogų, aš tikrai jam nedovanosiu, nes šitaip beginklė moterį pargriauta mušt, ir paskui, kaip jau nugrivau ten šone, pajutau spyrį į šonkaulį ir dabar esu jau buvus pasiūlė gultis į stacionarą pasigydyti, nes yra skilę šonkaulis. Balandžio 5 dieną Kalvarijos turgaus aikštėje ūkininkai laukia savo atstovų derybų su vyriausybe rezultatų. Nesulaukia naujienų iš Vilniaus aplinkeliais, žemdirbiai pajudėjo link muitinės. Prašom sustoti pravažiavimo čia nėra.
Kolona sustoja tik prie Raudeniškių sankryžos. Ūkininkai sako, jog atsirado policininkų, kurie išdryso į juos nukreipti ginklą. Kas daro? Ne vienas su pistoletu. Gali mes dabar pasišnekėti. Tai yra grubus pažeidimas. Nežinau. Kokia jo pavardė? Jau visiškai sutemus, lydimas Seimo nario Algio Rimo ir apskrities viršininko Jono Ščeponio, atvyksta žemės ūkio ministras Kęstutis Kristinaitis. Bet sėti jau reikia, ponuli, sėti reikia. Klausykis, bongo, jeigu mes einam namo, tai viskas bus užmiršę, danai pas jūs niekai atvažiuos, niekai neteisė pasimės. Jeigu jūs manim netikėtų. Kaip jums negali tikėt, ponas, kaip jums negali tikėt? Kai jūs ranką prie dušiaus dėlėsit, tą širdis netoj pusėje. Beveik 2 valandas trunka emocingas pokalbis. Pagaliau ministras pažadėjo, kad protokolas bus pasirašytas ir ūkininkai galės sudaryti sutartis pasirinkdami fabriką. Virš kvotinius runkelius parduodant Panevėžiui. Galima būtų sutikti su tais, kurie sako, kad kelių blokada necivilizuotas būdas problemų sprendimui. Tačiau kas pasakys, kągi daryti, kai visi civilizuoti būdai jau išbandyti. Šiandien švenčiant Marijampolės cukraus fabriko 70-metį, ausį rėžia klausimas, ar reikalingas fabrikas. Turbūt nėra geresnių įrodymų už realius skaičius. Nuo 1999 metų spalio iki 2001 metų balandžio akcinė bendrovė Marijampolės cukrus į biudžetą sumokėjo 35 milijonus litų. Apie 2,5 milijonų litų pervesta sodrai. Per 5 milijonus litų sumokėta darbuotojams. Fabrikas darbo aprūpina 600 žmonių. Per 1200 žemdirbių ir jų šeimos narių. Darbo gauna Lietuvos geležinkeliai, Lietuvos telekomas, elektros tinklai, Sūduvos vandenys ir daug kitų įmonių. Nepaisant Danisko Šiugė pastangų išstumti konkurentą iš rinkos, ir konservatorių bei Rolando Pakso vyriausybių pagalbos danams, akcinės bendrovės Marijampolės cukrus senavimo planas sėkmingai vykdomas, fabrikas pastoviai modernizuojamas, kad atitiktų Europos Sąjungos standartus. Kompiuterizuoti pagrindiniai technologiniai procesai, syvų valymas ir pirmojo produkto virimas, atsisakytas senų, moraliai ir fiziškai pasenusių runkelių pjovimo mašinų, vietoje jų sumontuotos 3 vokiečių firmos Fuch pjovimo mašinos. Pastatytas naujas motininio Utfelio ruošimo cechas, įrengta nauja, moderni gamybinė laboratorija, rekonstruota runkelių plovykla. Jau 2000 metais dujofikuota katilinė, įrengtas naujas fasavimo cechas, įsisavintos labai patogios pirkėjui 3 kg cukraus pakuotės, sėkmingai sprendžiami aplinkosaugos klausimai. Akcinė bendrovė Marijampolės cukrus yra mūsų miesto, apskrities, istorijos ir dabarties puslapis, kuri išplėšus liktų neišdildoma balta dėmi. Panerimsti, žmogau, it paukštis. Kobraidai vis po pievą, basas. Vakarai rudenėjant vėsus. O rytais tokios šaltos rasos. Ko vis ieškai, žmogau, it paukštis. Ko vis lauki ant ilgo kelio. Negali be dangaus gyventi. Negali gyventi ir be žemės. Bet jei ieškai, ieškok iki galo, tam sparnai daugai paukščiui duodi. Ir jei klysi, tai klys iki galo, kad daugiau klaidų nekartodum, rasi visko ir gero, ir blogo. Rasi daug ką, kai ką prarasi, bet ieškok savo kelio paukšti. Kelio kurs tarp dangaus ir žemės. Dan-da-ra-ra-di-ra-ra-ra. Dan-da-ra-ra-di-ra-ra-ra. Dan-da-ra-ra-di-ra-ra-ra.
ieškok savo kelio paukštį, kelio kurs tarp dangaus ir žemės.